Reaktyvusis artritas tai infekcijos pasekmė. Labai dažnai po žarnyno ar šlapimo pūslės infekcijos po kelių savaičių prasideda sąnarių skausmai. Tai reaktyvusis artritas. Infekcija išnyksta, tačiau imuninė sistema išlieka aktyvi ir ji aktyvi visą laiką. Jei organizme yra toksinų, jei kepenys netinkamai veikia ir žarnynas neatsigavo, uždegimas vis tiek sąnariuose tęsiasi. Žmonės gydo sąnarius, bet nesuvokia, kad priežastis tai infekcija ir sutrikęs detoksikacijos procesas organizme. Todėl pirmiausia, reikia pašalinti uždegimą, atkurti mikroflorą ir palengvinti kepenų apkrovą. Ir tik tada reikia pradėti taikyti sąnarių palaikymą, kad būtų atkurta kremzlė ir sąnario skystis. Jei norite sužinoti, kaip tai veikia žingsnis po žingsnio, kaip atkurti mikroflorą, kaip atstatyti sąnario skystį, rašykite komentaruose pliusiuką arba asmeninę žinutę.